Treneri, ketvirto egzamino dzūkai neišlaikė, bet sunkiai pradėjot. Kodėl taip atsitiko? Žinau, kodėl pradėjom. Galbūt vis dėlto tikrai susijėjo į tą dalyką, kad praeitą savaitę buvo labai įtempta ir tikrai labai sunkiai keliavom iš Tel Avivo, taip kad vis tiek viskas tas susideda į viską ir tikrai pradėjom labai vangokai, bet paskui, kaip sakant, mūsų soliukas tikrai patraukė mus antram kėlinį ir paskui buvo kažkiek tai lengviau, bet sakau, pradėjom tikrai sunkiai. Tos 19 klaidų gali būti pasekmė tų sunkių kelionių? Tai būtų aišku, vis tiek, sakau, tai buvo, kad toks dabar periodas žaidėm 4 rungtynės per 8 dienas ir visos jos buvo labai svarbios, taip kad galbūt žaidėjai paprasčiausiai biškai yra pavargę psichologiškai ir galbūt kažkiek nepriima gerų sprendimų, bet tai sakau, reikia kažkiek tai poilsio, reikia, kad biškai atsirastų šviežumas, biškai darbą iš naujo palsėjus ir reikia vėl pagauti tą ritmą. Ar Einšteino Jefto kadetas pasiteisino? Paprasčiausiai čia nėra klausimas, ar jie pasiteisino ar ne. Paprasčiausiai, kad reikia kai kuriems žaidėjams biškai daugiau žaisti, Azijai reikia aukti, Robertui reikia pajausti ritmą. Taip kad kai pirmauji 20 taškų, tai taip ir turi kažkokius tai spręsti savus uždavinius. Kažką prieš Milaną dėliojot jau? Ne, kur dar. Nedėliosim dar iki trečiadienio ar ketvirtadienio. Ačiū Jums, sėkmės. Viso gero.